Tuo mes pareisim, paimsime inventorių. Padėsim pasakyti klubai pasiimti stautę. Artūrai, Maidai, davai, čiupi dėžį, va čia už kampą paimkis. Mes paimsime. Jo, paimsiu aš. Machivaras dar vienas kažkur turėtų būti, ar paėmė machivarą. Va, Budora turėtų būti parašyta. Ne, Budoras nėra čia. O tai ko tu ieškai? Pas mus du yra budoriečiai. Aš ne savo ieškau. Tai aš sakau, sakai, Budoras čia nėra, tai... Liokas neklausė, kuris jie... Ne, kiek pražiūrėjau, sakau, nėra. Liokas paklausė, tai ragelį mėto. Turi kelnes esą, nu va, gerai. Gerai. Kadangi stempleris sulūžo ir numerio nepavyko užsispausti, reikės siūti. Jo, tai paskiau gausit susiorganizuoti siūlus. Susižiūrėsite, pas merginos dažniausiai būna. Nežinau, kaip kas norit, galit basom, galite su kėdais, kaip kam patogiau. Tai padarom kaip visą laiką tokį formatą, 5 minutės mankštelio, paskui jau su porą padirbsim savarankiškai. Vagada! Šiek tiek susikausęs, pirmą išylam, paskui jau prasitempiam, ne? Aš sakau, hadžime ir jūs labai tiksliai, labai intensyviai masažas. Hadžime, partneris. Čiumai, vienas kitas. Vakada. Tiksliai, greitai. Ir keičiat stovėsinas, užsimetat, kad varžovas nepataikytų lengvai, Maidai, keis stovėsinas. Einam. Ne, jau ne į kojas vidinė, išorinė, per kojas. Biški pagrūdinkit, op. Čiumai! Susižadinam. Čiumai! Davai. Puikiai. Jamai norėjim. Labai tvirtas galas. Pradžiai biškutį vėluoja ant antro įsėdimo į kukucų dačią. Dar kartelį padaryk. Pradžiai. Čia gražiai. Taip, ramiai. Dominikai mokinkis, kad man nereikėtų paskui tai smokyti. Aš čia labai daug darbo įdėjau. Dabar tiesiog copy paste. Kad ko mažiau reikėtų. O, matai, greitas perėjimas, o ne? Ir čia. Jamai norėjim. Sio, gerai. Ir siek. Sproksti. Neskubėk. Nugara, taip, atsilošęs, hova, ir šiuo, taip, pam, pauzė, pum. Gal jums negali dirbti. O kokią cukino ir kiek sudėk, kai kas pamėliau? Cukino mėliau, ne? Gerai, tada pasižiūrėsim cukino. Tai reiškia ketvirtfinalį cukino, pusfinalį jansų tada galėsim, ne? Gerai, davai, Matelis, sveika. Čip!
O! Turime paskutinę treniruotę prieš varžybas, jauni ir jaunučiai. Iš tikrųjų, jūs esate dabar čianais ir jūs esate mūsų Lietuvos patys geriausias sportininkai. Jūs esate Lietuvos elitas, tai yra, jūs esate tai, ko mes didžiuojamės. Neturite kažkokio, neturi jūsų slėgti kažkokio atsakomybė didžiulė, dar kažkas, tai jūs jau didelį darbą esat padarę. Belieka rytoj, poryt nueiti ir padaryti tašką, ne, pabandyti padaryti rezultatą. Tai yra vienas iš jūsų gyvenimo varžybos. Jūs yra svarbios, taip, bet jis nėra pačios svarbiausios. Pačios svarbiausios varžybos, aš tikiuosi, jums bus dar ateity, ne, ir tai bus pasaulio čempionatas Japonijai. Ne, tai vat, šiandieną, ne, turim treniruoti, o rytoj yra varžybos. Pasistengite padaryti viską, ką mokate, jūs esate tikrai puikiai pasiruošę ir svarbiausia, jeigu jaučiate, kad jūs legia įtampa ir jaudulys, ne, kažkoks, tai yra normalu. Mes visi jaudinamės, pergyvename, bet prašymas jums, pasimėgaukit, yra Europos čempionatas, ne kiekvienas atvažiuoja čia. Ne, pasižiūrėkite, atrankose būdavo, aš atsimenu pas Elijų, ne, Berocelius, kur Elius, ne, kiek žmonių buvo? 34. 3-4 žmonės į kategoriją važiuoja 2. Ne, tai va, tu tai reikia laimėti, 5 kovas reikia laimėti, ne, norint čia atvažiuoti. Ne, aišku, pas kitus mažiau buvo, bet esmė tokia, kad jeigu jūs esate čia, jūs esate geriausia. Pavyks rezultatą padaryti, valio, nepavyks, nieko to, kas svarbu judėti į priekį ir dar užsibrėžti aukštesnius tikslus. Aš pats esu nekartą sakęs, kad nu, pats nesu buvęs nei jaunučių, nei jaunių Europos čempionas, tik dalyvis Europos čempionato, esu pats dalyvavęs vieną kartą Europos jaunių čempionatė. Vieną pirmais metais nepraėjau atrankos į Europos jaunių čempionatą, pralašiau, antrais metais praėjau, buvau antras, prieš Gudauską pralašiau tokį darį, ne Valdemarą. Jo. Nes Valdemaras jaunesnis yra 10 metų berods. Tai va, pasimėgaukite, rytoj, poryt yra jūsų diena, ir rytoj jūsų yra karate šventė, ne, nuvarykite, geras nusiteikimas, kas yra svarbiausia, ne, kai kartais apleidžia jėgos, jūs turit surasti va tą tokią vidinę dvasią kovotojų, vidinių tokių jėgų, kas va, jūs privers padaryti tas paskutinės atakas, privers padaryti pabaigą ir palaužti varžovą. Ne? Vat kai kurie tą turite, bet kas neturi to tokio vat, mokėjimo savęs negalėti, pabandykite šiuose varžybose, neturi būti taip, ai, aš galėjau vis dėlto, nu, nepabandžiau, nu, lemba, vat. Vat padarykite tai šitose varžybose. Nepadarykite tai, jeigu jūs pralošite, kad būtumėte atidavę visas jėgas maksimumą, absoliučiai maksimumą, vat, kad mes išėjom, matom, pralošė, bet žiauriai su treneriu žiaugiamės, nes matom, kad jūs realiai norit apkabinti trenerį, bet nepataikot, nes galvas vaiksta, suprantate, ne? Nematot, kur eite, ne? Toks nuovargis yra didžiulis, ne? Kaip pavyzdys. Tai visiems sėkmės, viskas bus gerai, mes būsim šalia, esam visą trenerių komandą, tik treneriai, Tautvidas, Tomas, rytoj atvažiuoja treneris Gabrielius, taip kad vieni kitus palaikom, visus susekunduosime.